Paklausyk, ką pasakojo Kauno šeštosios vidurinės mokyklos pionierius Banionis. Šią vasarą aš buvau Kačerginės pionierių stovykloje. Tenai man labai patiko. Štai kartą aš vedžiau mankštą. Nenoriu girtis, bet ir kliuvo tada stovyklos viršininkai. Ta diena Lionginas buvo muzikinio vadovu. Vaikai net gydytojus pakeitė. Taip buvo tik kartą stovyklautojų dieną, kai net vadovai klausė mūsų paliepimą. Žinoma, visko taip greit, kas buvo stovykloje, neišpasakosi. Na, bet miško augalus dabar gerai pažįstu. Kiekvieną dieną eidavom į pušyną. Mergaitės paruošė mokyklai dovanų. Mes berniukai irgi nesėdėjom rankų sudėję. Sakot, nieko ypatingo, paprastas namelis, apsirykote. O kad korespondentai rašytų ant beržo tošės, kur jūs matėt? Ir kad tai ne namelis, o mūsų stovyklos sienlaikraštis, tikrai nepagalvojote. Jame mes rašydavome apie smagų stovyklos gyvenimą. Net gaila, kad vasara taip greit prabėga. Draugai žiūrovai, mūsų kino kameros Kačerginės kurorte, kur vyksta žiedinės automobilių lenktynės. Mūsų respublikoje tokios varžybos vykdomos pirmą kartą. Ir reikia pasakyti, kad dalyviai giria Kačerginės trasą. Tai gerų Lietuvos kelių pripažinimas. Pirmieji nemalonumai. Kągi, žiediniai trasai tai labai didelis greitis, iki 160 km per valandą. A formulės sportinio automobilių su Zimo ir Zilo varikliai startas. Atkreipkite dėmesį į pirmąją mašiną numeris 48. Ne iš vietos. Motoras nelabasis sustreikavo. Gerokai atsilikta. Na, bet prieš akis dar 324 km. Galima atsigriebti. Tik posūkiai Kačerginėje negalestingi. Iki 120 laipsnių, tad ir didink greitį, kad geras. Tačiau 48 gerai lenkia kitus. Motorizuotose varžybose motorizuoti ir žiūrovai. Mašinų su varikliu iki 500 kubinių centimetrų klasėje nugalėjo leningradietis Sabeikinas. O tai 48 numerių nugalėtojų važiavęs maskvietis sporto meistras Borisas Kurbatovas. Thank you.
turistai? Taip, jie neramų žmonės. Jei tik susirenka būrys, būtinai rungtyniauja. Ruožo distancijos pabaigoje uždavinys – sukurti laužą ir sudeginti virvutę. Viskas rodos labai paprasta, bet nuo lietaus sudrėko pakuros. Vėjas blaško liepsna. Šeštojo Pabaltijo turistų sąskrydžio dalyvius pasveikino seniausia Latvijos turistė Baima Mikonijan. Jei džiugu, kad Latvijos komandos varžybose užėmė pirmasis vietas. Šaltos, lietingos dienos išpuolė Kačerginėje, kur įsikūrė palapinių miestelis, bet tai neužtemdė jaunimo draugystės giedros. Lietuvoje tokio masto tarptautinės dviračių lenktynės. Kapitonovas, olimpiados riteris. Saithūžinas, taikos lenktynių nugalėtojas. Startuoja Tarybų sąjungos rinktynė. Pusė minutės ir žalia ugnelė Lietuvos komandai. Tai rumunai, vieni pajėgiausių Europoje. Jų tarpe taikos lenktynių prizininkas Maičianu. Greitis nepaprastas, daugiau kaip 40 km per valandą. Kačerginė žiedo dviratininkai turi įveikti 100 km, tai 18 ratų. Staigūs posūkiai, na ir gedimai. Jie ir išvedė iš kovos tako mūsų Respublikos rinktinę, mat įskaitai imamas trijų lenktynininkų laikas. Pusė kelio, tarybinė komanda priekyje. Bet jiems ant ratų lipa rumunai. Kapitonovas grupę vesti perleidžia Melichovui. Tarybų sąjungos rinktiniai parodė geriausią laiką. Sekančias vietas pasidalijo rumunų ir lenkų meistrai. Kačerginės pušynas mėgiamiausia pionierių vasarvietė. Jų darbščios rankos kasmet jie išpuošia gėlynais. Nenustabu, kad Kačerginės pionierių stovykla viena pavyzdingiausių Respublikoje. Mėgsta pas juos nueiti į svečius kaimynai. Jie čia visuomet laukiami. Turistai stovyklon atkeliauja tiek naujienų. Žaidimo aikštelėse sunku bet skirti, kur svečiai, kur šeimininkai. Ošia šilo pušys, jiems visi stovyklos malonumai.
Anatolijus Kurdzikauskas, rally varžybų nugalėtojas Taline, vilnietis šoferis Lelinskas. Sporto meistras Povilas Šatas, visas renginėse rally varžybose Nalčike, jų komanda iškovojo čempionų vardus. Tik sugrįžo, vėl visas renginės, bet šį kartą greičio varžybos. Startuoja C grupės mašinos. Priekyje estas Recepas, už jo lietuvis Šatas. Distancija Nemuno žiede prie Kačerginės 327 km, 60 ratų ir staigių posūkių. Dėl jų į pusėjus kelią Šatą ištiko avarija, bet jis žada tęsti kovą. O varžovai spėjo plėkti kelis ratus. Šatas vėl distancijoje, vėlo nugalėjo estai. Čia dieną čia startavo įvairaus litražo sportinės mašinos. Geriausiai pasirodė taip pat kitų respublikų atstovai. Automobilizmo sportas mūsų respublikoje jaunas. Suprantama, kad rezultatų dar negali būti. Bet jis veržliai žengia pirmin. Kelias žemėlapyje buvo nežinomas. Kristina ilgai jį studijavo. Kuomet myli profesiją, neprailgsta vakarai prie brėžinių. Nevargina toliai sunkumai. Kristina Keturakytė kelių inžinierė. Prieš porą metų baigė Kauno politechnikos institutą ir iškart atsakinga užduotis – Nemuno žiedo autostrados statyba. Egzaminatoriai buvo rimti, geriausi šalies lenktynininkai. Jie nepažinojo jaunosios inžinierės, bet buvo dėkingi už puikią trasą, kurioje gimė ne vienas rekordas. Gera trasa reikalinga ne vien automobilistams. Kristina taip pat siekė rekordo. Jie kultivavo bėgimą, šuolius į aukštį, krepšinį. Rezultatai buvo vidutiniški. Tuomet pabandė jėgą. Moterų štangiščių nėra. Ši sporto šaka Kristinai buvo reikalinga tam, kad mažytis rutulys krietų už rekordinės gairelis. Trenerio Menario Paulausko vadovaujama, ji atkakliai siekė tikslo. Rutulys pakluso, tris kartus gerino Respublikos rekordą Kristina Keturakytė. Jauna sporto meistrė ir sau tiesia kelią į didįjį sportą. Šalies motociklų lenktynių tradicija sulaužyta. Tarybų sąjungos pirmenybės vyksta ne Taline, o Kačerginė žiede. Čia dalyvauja 200 geriausių motosportininkų. Vienas iš jų Latvijos sporto meistrė Ošinė, praėjusių metų čempionė. Jis startuos motociklų numeris pirmas.
Jos vyras sporto meistras Ošinšas irgi praėjusių metų čempionas. Pirma atskirininkas kaunietis Natkevičius kol kas vienintelis mūsų atstovas. Startuoja moteris ir jauniai 125 kubinių centimetrų klasės motociklais. Moterų grupėje į priekį įsiveržia Ošinė numeris pirmas. Iš paskos ant kulnų lipa jos draugė Kiope numeris antras. Taip jos ir finišuoja. Ošinė pirmoji. Kaip seksis jos vyrui? Kol kas pirmauja Estas Helmas numeris 22. Jo motociklas 350 kubinių centimetrų klasės. Štai ir mašina numeris 10. Ošinšas eina trečiuoju. Numeris 26. Natkevičius. Jis 17. Sporto meistras Helmas liko niekieno nepralenktas. 59 arklio jėgos motocikle, kurį valdys tarptautinių lenktynių nugalėtojas, nusipelnęs sporto meistras Sevastianovas. Jo numeris 10. Sevastianovas trasoje išvysto greitį iki 200 km per valandą. Tai absoliutus kačerginės žiedo rekordas. Bravo Sevastianovui! Nugalėtojams pergalės vainikai.